Labas, mano mėlyjeji žiūrovai. Iš karto sakau dėkui, kad prisijungėte. Ir atsiprašau, kad ilgai nesimatėme, turbūt net 3 savaitės ar gal mažiau. Pasiilgau jūsų, pasiilgau savo video. Aišku, video filmavau, bet nebuvo noro ir laiko jį montuoti. Kelis momentus parodysiu iš to, kaip mes ruošiamės šitai Helovino nakčiai ir pačią Helovino naktį. Aišku, tai bus tik tais mažos ištraukos. Dėl ko nebuvo video, o dėl to, kad pas mus šeimoje yra pasikeitimų. Tai apie pasikeitimai nėra tokie labai gražus, nelabai noriu apie juos kalbėti, tik tiek, kad dabar viskas yra procese. Ir, nu, yra kaip yra. Nei mes pirmutiniai, nei mes paskutiniai. Tai vat. Ir ką dabar noriu pasakyti. Gyvenimas tęsiasi, kad ir kaip bebūtų, turi gyventi toliau. Ir pradėjau velykinį, kalėdinį tvarkymasi. Ir sutvarkiau kambarį vieną. Viską iš pagrindų, langus, užuolaidas, kampus, žodžiu, viską apmažinau daiktų. Tai nekvėpuot geriau tam kambarį. Ir dabar noriu imtis virtuvės, bet turi medinį stalviršį. Ir tas medinis stalviršis problema yra tame, kad jį pastovi reikia atnaujinti. Aš visada atnaujinu su, nu, Jurandas arba aš atnaujindavom, ištepdavom su aliejų skirtą medžių. Ir kad jis būtų netoksiškas, nes vis tiek gamini maistą. Kad ir nepjausti, bet vis tiek sąlytis yra. Ir dabar aš nežinau, kaip jį apdirbt, su kuo man gerai, kad gerai nusigramdytų. Gal jūs žinot, gal jūs man galit patart, kaip man jį gerai tos visus senas tas sluoksnį nugramdyt. Ir net gal turit patarimą, su kuo geriausia ištepti, ypač aplink kriauklę, kad nejuoduotų nuo vandens. Jeigu man nes dabar klaustų patarimo, ar naujai virtuvį dėti medinį stalviršį, aš sakyčiau visus 100% ne. Nes, kai mes dėjom virtuvės komplektą ir, aišku, žiūrėjom, kur pigiau ir ta kaina, kad pigiau, žiūrėjom ir Lietuvoje už medinį stalviršį paprašė labai brangiai ir nusistebėjo iš vis, kad mes jį dedam, lietuviai nelabai jį propaguoja dėt ir tikrai... Manau, kad mums reikėjo paklausyti, o tada aš sakau, ką ta lietuvi supranta? Aš noriu medinio stalviršio. Tai va. Ir kad tą medinį stalviršį dabar atnaujint, man reikia kažkaip pasisteng gerai jį nutrint, kad nesimatytų tie brūžiai su glaspapiris. Tai va, gal turi kokių patarimų, kaip man jį apdirbti. Būčiau labai dėkinga. O daugiau kas? Ai, ruošiu video, nepamiršu apie taupimą, tikrai. Baigiu skaityti, pasižiūrėjau, kad neturiu knygą, bet turiu kitą knygą. Bet čia ne apie taupimą. Skaitau, kad truputį pateiks statistikos, bet ten nelabai tos statistikos rašo. Tai vat, atrodo, viską pasakiau. Tad dabar žiūrėkit trumpas ištraukas, kaip, ką mes duodam vaikams, kurie ateina prašyti saldainių. Ir... kaip mes pasipošėm, kaip gaminom. Ir vieną nuotrupą su vaikų balsu, aišku, vaikų filmuoti nenorėjau. Nes, nu, vis tiek. Pirmi vaikai, kai atėti, mes per kamerą, užsitraukėm langus ir per kamerą žiūrėjom, ką vaikai daro. Tai pirmi vaikai atėjo, nežinau, kokiu gal 7 metų. Ir tą tokį... kaip pasakyt, kabantį žmogų, permatomą kabantį žmogų, tai taip žiūrėjo ir kai Vilgiamas atidarė durys, to, ko labai baisiai atrodo. Tai vat, man nelabai tas baisenybės, man nesinori, imkim, išgazinti žmonių, man labiau norėtus kažką juokingo su tom, va dabar labai populiarios tos kaukės iš filmo kokių, imkim, ar Lego kokią kaladę tu pasidarai kaukę, ar kažkokią kitą imkim, ar kokią aktorę Marilyn Monroe, nu nesvarbu žodžiu, bet kad
kad suteik džiaugsmo, imkim, tave pamatė nusišypsotų, o neįsigastų ten su kraujuotų veidu. Ai, dar kad pamatysit, kad piešiau Vilgelmui veidą. Tai buvo mano pirmas piešinys ant veido. Gal dažus negerus, jame šiaip tai nebuvo pigus tie dažai, buvo 4 eurai, tai jau nėra pigu. Gal, kad jie nebėgtų, gal reikėjo kažkokius kitus imti, nežinau, reikėjo pirmą gal veidą ištepti su pudra. Tai aš to nežinau. Kitais metais aš padarysiu geriau. Tai vat, tiek mėlėjai, tiek iš manęs. Dabar aš jums trumpai parodysiu, ką esu nupirkus vaikams, kurie ateis Helovino naktį prašyti saldainių arba pokšto. Ateina ir sako, trik arba or tri. Tai pokštas ar saldainiai. Tai vat, turiu Haribo vaistų maišiuką. Matau čia keli saldainiai ir dėžiai 50 tokių maišelių ir kainavo 5 eurų. Tai va, turiu obuolių airiškų, į vieną aš jau sudėjau, įdėjau obuolį ir įdėjau tokį, kaip sakant, saldumynų dažai į apelsino skonio, į aviečių arba citrinų. Ir čia yra soda su citrina, man atrodo. Kokia čia yra sudėtis. Jo, soda, bikarbonatė ir citrinos rūgštis. Ir kai tu ten susilieja su to vaseliu, gaunasi tokia šipučkė. Tai vaikams labai patinka, tokius 3 mišelius nupirkotisės ir bus pirmiesiams 3 vaikams. Ir po to bus saldainiai, kituose mišiko saldainiai ir čips. Ir airiškai, tipo be pridėtinių dažų ir visokių kitokių chemikalų. Bet pagrindė bus 2, tai obuolys ir saldainiai arba čipsai ir saldainiai. Tai va. Tu bus maišiukų gal apie 50 ir tikiuos, kad jų nepritrūksim. O jeigu pritrūksim, užgesinsim šviesas ir jau nieko tada neįleisim. Taip. Tai vat, šią naktį yra 2017 ir Helovino naktis. Helovino naktis vadinasi tada, pradėjo vadintis to pavadinimu, kada į Airiją atėjo krikščionybė. O kada Airiai dar buvo pagonis? Ir buvo pavadintas Ihahauna Helovino naktis arba Antauen Helovinas. O čia Vilhelmas, Vilhelmo imidžas. Ką tu čia simbolizuoji? Negyvą žmogų. Čia aš išpaišiau, tai labai smarkiai nebarkė. Čia mano pirmas piešinys, labai greit skubėjau. Ir einam toliau, jums parodysim, ką turi. Dėl pabaigą. Čia yra mano sena. Čia neturėtų būti, bet pastatė. Čia va šiukšlės irgi dar neišmestas. Moliugas, kurį suvalgysim, kada baigsiu šitą Helovino naktis. Užgesim šviesą, parodysiu kaip žiba. Va, taip žiba žvakutės. Neturti. Čia padarytos vėdumos. Ir einu dabar į lauką. Pilnatis, man atrodo, ne ir žiūrė, kokį padarė mes iš maistinės plėvelės. Baisu, bijot. Žvakutės dega, bet nelabai ir matosi. O va čia šitas balionas, kur sakiau, kur šviečia. Matot? Va. Čia vinioju ir ando galvą. Žinot, su maistė plėvelė vinioju.
Oi, bijojom visi, kad jisai neužbūstų, tai va matosi skylė, kurią mes prakirpom, kad jis galėtų kvėpuoti. O čia Vilhelmo buvo apiniuosi maistinė plėvelė. Prakirpom ir po to vėl suklijavom. Dar ta pati diena, kada kalbėjau su jumis šiandien iš mašinas ir dar pamiršau pridurti prie to pačio, bet nebe prie Helovino, o apie Vilhelmo augalėlius, nes du žmonės teiravosi, kaip jie laikosi, mes nesenai persodinom, nesenai galiu 2 savaitės atgal ir niekas nenuvyto išskyrus tą saulėgrąžą. Tai dabar rodau, ką filmavau prieš 2 savaitės. O kitą kartą nufilmuosiu, kaip jie paaugo. Persodinti grožį. Čia saulėgraža iš sėklos išaugus, Vilhelmas išaugino, aišku, rudenį gal ir nelaikas, bet žiūrėsim, kas išaugs. Čia avokadas, čia irgi avokadas, o čia Vilhelmikas greipfruktas, šitas, ar citrina? Čia citrina. Čia citrina. Tamsesnė greipfrutai. Ai, tai tie, kur nelabai tie nori augti. Ne, tie du tamsesni tokie. Va šitie greipfruktai, ne? Tie du. Du greipfruktai mirė. Jo, nuvyto du. Nuvyto. Nuvyto, nemirė. O čia tie kaktusai, kur iš sėklos auginau. Kaip jie ten vadinas? Dragon? Dragon fruit. Dragon fruit. Va, kaip jie jau atrodo. Labai lietai auga. Labai. Jeigu kas nori, tai prašom, kreipkitės. Pavasarį kainuos brangiau. Tai vat. Tai tiek atrodo. Ačiū, kad mane žiūrite. Nesušalkit, nesirkit. Valgykit česnaką. O to česnakas tikrai vaistas nuo visų ligų. Imkim nuo parazitų ir nuo virusų, tad valgykit sveiką duoną, užsidėkit truputį svieso, nes riebalų žiemą reikia. Ne margariną, ne tepų riebalų mišinį, bet tikrą sviestą, biški druskos, česnako ir būsit sveiki. Nu, sveiki, neaišku, kuo jūs sergat, bet virusai jūsų neturėtų pulti. Ir svarbiausia, gera nuotaika. Nes stresas žudo mūsų imunitetą. Matot, kaip protingai pakalbėjau. Tai tiek, mėlėjai. Bučkiai iš Airijos ir ate visiems.